Reikėtų tėvukui paskambinti, nes sūnų, žodžiu, nori tėvą išgazdinti. Reikėtų su rūšiško akcentu kalbėti. Paskambinkit mano tėvui ir pasakykit, kad jūsų sūnus prisidirbo šį vakarą. Langą išdaužė ir glušaką mašinos įkišo bambioškę. Mano vardas Andrei. Turėti rūsišką akcentą, jis nesakirdės apie radistus ir visokį nesąmonį prigalvokit. Nu, vat šitas tipo, kad išdaužė langą arba į bambioškę įmetė. Kur jūsų sūnus yra, ieškojo po visą kaimą. Nu, va. Perskaityk taip, ta, ir bus gerai. Biškiai striokai varom tėvui. Tėvo vardas yra Alvydas. Arvydas. Arvydas, nu. Arvydas. Feeling deep inside me. I wanna run it. Can't fight it. Klausau, labą dieną. Labą dieną. Sakykit, čia jūsų sūnus yra Aurimas? Taip. Tai čia skaminu povadu, jisai jūs čia anksti jam duodat pinigus ant kalėdas jau. Bambioškas visur sprogdina. Pas mus laiptiniai į mašinas kiša zagalinę dalį. Čia su kartu su, kas čia, klasiokas Timofėjus šitas? Čia kada tai padarė? Nu šiandien. Šiandien jis tai padarė. Aš nesuprantu, čia jūsų sūnus yra? Taip, taip. Nu tai kiek galima, čia mokykloje tyčiasi jau iš visų, jau čia mokytoja kvietė ir dabar dar viršausiai pitardas čia mėta mums primašina į mašiną. Nu tai ką mes blogą padarėm, kokį žmogus, taigi žinokit, kad nu kaip jūs tėtis, žiūrėkit vaiką, nu. Palaukit, su kuo aš kalbu visų pirma? Čia yra, man, aš tėvelis irgi vaiko esu, Andžėjus. Būtent gerai, jūs Andžėjus, tėvelis, kokio Andžėjus, pavardė pasakykite. Nu irgi iš mūsų kaimo palūkų. Aš sakau, pavardę pasakykit savo. Michalkovas. Gerai, to aš įsiaiškinsiu ir žiūrėsiu, jeigu tikras. Nu supraskit, kad aš, žinot, aš... Gerai, tai aš turiu ką sakyti vaikui, kuris tai padarė. Pasakykit, kad jisai į mūsų Volkswagen Passatas mašiną atėjo su savo draugu ir pitardas mums mėtė palangais, kišo į duslintuvas ir juokėsi, žinot, mano žmona tokia, jinai stambesnė, jinai kol išbėga į klidaris, jie juokėsi iš jos. Aš jeigu jisai tai padarė, kol kas labai atsiprašau, daugiau tai tikrai to nebus. Bet jeigu tikrai žinot, kad jisai tai padarė, taip? Nu tai iš kur aš jūsų telefoną gavau? Tai jisai man pats pasakė, kai aš už ausies pagavau jį. A, supratau, gerai. Ponas, Arvydai, trukdo radijos studijos ZBFM iš Vilniaus, iš tikrųjų radistai Jonas Rolandas. Jūsų sūnus, žinokit, užregistravo. Aurimas iš tikrųjų pats užregistravo jūs. Aišku. Mes skambinam jo kalbą. Jisai sakė, kad jūs šiandien per ramiai labai leidžiat laiką ir reikėtų jums į šiek tiek streso duoti, kad ar gali būti taip? Gali būti taip, jau. Nusiraminkit, jūsų sūnus tikrai nieko nepadarė, jisai visas situacijas pats sugalvojo, bet nieko pats nepadarė. Gerai, viskas gerai. Viskas gerai. Ramybės. Gero vakaro, iki.